Sveiki visi, esu Aurimas Valujavičius ir šiandien prasideda 11-oji gyvenimo kelionė, kuri vadinasi Zelandijos zigzagas. Šiandien yra kovo 3-oji, 4 valandos 10 minučių, kelionė prasideda. Šis pusmetis buvo įtemptas. Tiek vasara, ruduo, žiema. Tai pirma pranešimai buvo vasara, tada statybos, tada filmo kūrimas. Ir galiausiai galima jau pasilepinti ir išskristi į Zelandiją. Šturmanas Renaldo prižiūrės statybas ir Volvo. Ir laukia ilgas skrydis. Dabar neilgas, tiesiai į Varšuvą. Bet paskui į Dohą ir iš Dohos į Auklandą. Jo. Bet jau labai laukiu, nes šiaip pavargau, turbūt labiausiai nuo žmonių pavargau, nes darbai kaip darbai, tiesiog darai, tvarkaisi, testuoji, keiti, taisai ir kažkaip viskas pasidaro. Bet jo žmonės tikrai per šitą pusmetį labai manęs išsunkė ir sunku buvo tikrai. Tai manau, Zelandijai pavyks atsikvėpti. Vertukas ruoštas, daiktai suruošti, viskas dėžiai ir viskas lagaminė. Tai bendros svoris yra apie 60 kg, mažiau iš tiesų, nes kai svėrius į dviratį, buvo plikas dviratis apie 18 kg ir mano visi likę daiktai apie 35 kg. Jo. Bet čia mes kalbam be vandens, be maisto. Įrangą, techniką. Tai viskas užsakyta, skrydžiai užsakyti, biletai nupirkti, liko tikiuosi praeiti gerai čekiną, vizą turiu pusėj metų, visos pilnai neišnaudosiu, bet tikiuosi bus gerai, skrendam. Dar dviračių tašę sudėjau. Tai žinokit, maksimas Vilniaus oruos yra 32 kg bagažui ir jūs mačiau dviratį esate įsipirkęs iki 30 kg. Tai čia nais damokėti? Persikrauti. Persikrauti? Dėl saugumo taisyklių neleidžiame bagažą. 5 kg reikia nuimta, ne? 7? Maksimum 32. 32, ne? Tai 5,5. Ok. Tai gerai. Nusiimkite ir tada teikite pas mane bylės tiesiog. Tvarko? Gerai. Pasate duodai. Ačiū. Gerai, tvarko. Čia vietoj jau ištraukti. Jums gal tada persikrauti lagamino norėsit dar? Jo, turbūt reikės lagamino. Čia ir būnam. Jo. Na, žiūrėkit drąsiai iki galo. Tik jeigu pirmoja, tai tenas negarbus. Gerai. Tiek dėkiu, geros kelionės, ant ryšio. Tai čia greitai, bus va, tai va. Atrodys, kad savaitėlė laiko praėjo. Nu, sakysiu, važiuok čia. Gerai, iki.
ačiū. Dėkui. Ir jie. Aš visą laiką nerimauju, kaip ateina dėžės oversize'inė. Visą laiką vis kažkur nukišo. Bet tik pamačiau ženkliuką ir iš karto įkrito. Good. Dabar tik reikia išsikviesti tokį taksą, kuris paimtų tą dėžę. Blogiausia tai, kad aukštis yra 90 cm, tai į mažai kur mašinų patogiai telko, arba iš jūsų telko. Atsisinčiau apsą, tai nežinau, reikia gal bandyti kviesti, arba gal pradžiai lauką išeiti. Gal laukia bus kažkas, pamatys tokią dėžę, gal prisistatys patys, arba ne. Nu, šiaip ne taip, praėjau, pralindau. Let's go. Lemačkį labai abejo, ar čia bus kokių taksų tokių. Čia bus visi mažiukai, taksiukai. Uber. Jo. Nu yra eilutė. Nežinau. Reikia bandyti eiti. Klausti. Taksi. Yeah. You will fulfill, yeah. Where are you going to? Not so far away. I have the address. Moment. Here. Your rice cups. Yeah. Okay. Nice. Ačiū kažkoksai etatinis panašu, ne šiaip. Yep. Thank you. I can pay by card. Yeah, no. Last car, sakė. Nu jo, čia. Tokie gal ir tilps. Nežinau, kuris last. Šitas, turbūt. Nu, bandom. Bandom. English, possible. English. Yeah, it will fit. Kodėl? Viskas gerai. Blogiausia plotis, ne aukšta, ne visas telpa. Kas čia yra? Dviratis. Ojei. O, ai, stačiai. Jo. Jo, Aurimas. Gali su tavo nuotrauką pasidaryti? Galiu, tuoti. Sekundę. Gal guldyti tam žmogui geriau? Aš lenkiškai nepasakysiu. Jo, jeigu jis visas atlenks sėdynės, tada tilps. O tai kur dabar įdėjo, aš būti kažkur tai ne? Jo, pasiėmiau netoli čia kambariuką, nes man laukti iki 3 dienos rytoj. Ir tada jau Doha ir Auklandas. O. Super. Tai pasidarysim vieną nuotrauką. Gerai. No problem. Thank you. No. Super. Žiūrėk, sėkmės. Ačiū. Tu esi blemba visų didvyrus. Dėkui. Viso. Nu va, dėdulė atvežė, viskas čiki, aišku, nepatogu,
Bet čia nais kažkur tas kambariukas mano. Atrodo, pirmam aukšte. Tai susinešiosiu, čia nėra sunku, tiesiog praeisiu vartelius, jau nebus baisu daiktų palikti. Jo, su tokiu televizoriumi nėra lengva tasytis po miestą. O. Kas sekasi gerai. Pasisekė su liftu. Įvertinus visą logistiką ir turint omenyje, kiek turėjo laukti oro uoste, tai čia vis tiek vienas geriausių sprendimų. Nu, apžiūrim. Svetainė, lovytė. O, kinas. Geras, geras. Darbo stalas. Balkoniukas. Virtuvėlė. Nu, nice. Neblogai, tikrai. Ir VC. O, super. Super. Nepilnai 49 eurų. Super. Protinga kaina. Apsižiūrėjau šaldytuvą, tokia visą laiką nieko nebūna. Nu, kečup yra. Bet žiūriu kamerytė. Visko. Krevečių. Daržovė. Kulšis gatava. Čia įdomu, vakarienė priklauso į kainą. Žirnelių, visko. Ledukai. Jaučiu, sako, lemba nukėlį čia pilna, aš kamerą mano kažkur pasidėjau. Tai to aš čia turiu savo. Į savo kamerą nusimėsi, babušką, nesiparink. Ne, gal čia šitas ir neįna į kainą, bet čia sakė, aplinkui yra galima kažkur pavalgyti. Nes aš jau visai alkanas. O dar tik 8. Žiūrėk, orakulas. Darau namų darbus, nespėjau Lietuvoje pasidaryti, reikia činais. Siunčiuosi muziką. Aš maždaug, kadangi vlogus sunaudoju tarp 1 ir 5 dainų, tai aš visą laiką mėgstu turėti daug tų dainų atsisiuntęs. Aš pasiunčiuosi iš Epidemic Soundą, nes
Paskui man nereikia ieškoti ir gaišt laiko kelionėje, palapinėje, nesvarbu kur bebūčiau. Ar restoranas, ar tualetas, ar koridorius, ar keltas, ar ugnikalnio papėdė, ar palapinė. Bet kur montuočiau, man nereikia jungtis interneto ir ieškoti muzikos vlogui. Tai aš visą laiką prieš kelionės atsisiunčiu 200-300 dainų takelių. Paskui darau dar vieną kokį pakartotiną tokį masyvų atsirinkimą dainos ir atsisiuntimą. Bet tas užtrunka. Aš dabar tik tais kokį 40 dainų atsirinkau. O kadangi vlogų bus koks 150-180, tai patys suprantu, kad reikės tų dainų. Bet dar per rytojų, po ryt, tikrai manau, dar pavyks iki 150-200 atsirinkti dainų ir jau bus biškis saugesnis variantas. Plius dar yra likusių dainų iš buvusios kelionės nepanaudotų, nes aš dažniausiai naudoju naujas dainas ir nekartoju tos pačios dainos naujam vloge. Aišku, pasitaiko, bet dažniausiai stengiuos naują. Tai vat. Bet jau reikia įtmėgot. Nemažai valandų. Kai atsirinkinėjau muziką filmui, tai irgi buvo reikalų. Stengiamės parinkti tinkamą muziką filmui. Tai nėra tas, nėra paprasta užduotis. Tai reikėjo kelių tokių susitikimų, apsitarimų, kad kažką atrinktume ir būtų tinkama. Dar klausė, kaip filmas, kiek jisai bus rodomas, tai iš tiesų jūs esate verdiktas, kiek rodys filmą Lietuvoje, nes kiekvienas kino teatras sprendžiasi atskirai ir kol į seansą ateina žmonės, tol kino teatras ir rodo. Aišku, kiekvienas kino teatras, ta prasme, nusistato tam tikrą žmonių skaičių iki kol jie rodo tą filmą. Bet kaip, pavyzdžiui, didieji kino teatrai, tai ten jiems reikia 20-30 žmonių į seansą, kad jie laikytų tą filmą. Tai aš manau, dar kokį mėnesį filmas laikysis, bent jau turbūt didžiosiuose kino salėse, kino teatruose. Nu, paskui turbūt jau eis filmas į pabaigą, tai jo, duodu atsakymus, kuriuo, aišku, aš pats nežinau ir kino teatrai nežino, nes kartais gali filmas tik sukti savaitę ir viskas, žmonės nebeina. Jeigu ateina didesnis filmas ir jisai tave perspjauna ir realiai iš karto nieks neina į tavo filmą ir visi eina į naują filmą, tai tada tu out arba išsilaikai savaitgalis po savaitgalio ir dar žiūri, kad visai normaliai jisai sukasi. Tai tikrai negaliu pasakyti, kiek rodys filmą, bet manau, kad dar kovo mėnesį tikrai turit galimybę nueiti pažiūrėti. Ir viskas, turbūt man jau reikia eiti miegoti. Rytoj laukia du ilgi skrydžiai ir paskui laukia dar ilgesnis minimas. Taip, išsaugoda žemėlapis be pavadinimo. Ir jo, čia mano Zelandija, tai kas matė ir sekė vlogus, tai tikrai matė šitą vaizdą. Bet tie, kurie nesekė ir nežiūrėjo, tai jo, čia yra mano maždaug 8100 km maršrutas aplinkui šiaurinę Zelandijos salą ir pietinę. Pietinė yra šaltesnė, nors mes įpratę, kad piečiau yra šilčiau, bet kadangi čianais pietuose yra tiesiog Antarktida, tai čia gaunasi atvirkštinis variantas. Tai vat, tai bus daug lankytinų vietų, tiesiog kadangi turiu vizą pusį metų, norėjau maksimaliai susidėti taškų ir neprašauti jų ir pamatyti Zelandijoje, tikrai daug. Tai tikiuosi taip ir bus. Paskui galėsim detaliau apeiti visą maršrutą. Reliefas irgi bus iš tiesų nelengvas, kai kur lygumos, kaip ir Indonezijoje, ir paskui vėl kai kur kalnai, kaip ir toj pačioj Indonezijoje ir kaip Norvegijoje. Tai manau, tikrai reikės paprakaituoti. Toliau siūsios muziką ir montuosiu šitą vlogą. Tai ačiū, kad žiūrit. Kelionė prasideda. Tai paprenumeruokit kanalą. Kiekvieną dieną bus po vlogą. Nebent bus kažkokie žiaurus techniniai kliurkos, bet aš tikiuosi, praslysim ir susitvarkysim. Ir paprenumeruoja, paspausit skambutį, varpelį ir tada jūs gausite notifikationą, kada aš įkeliu vlogą. Kadangi tarp Zelandijos ir Lietuvos yra 11 valandų, tai vadinasi pas jūs grubiai 9-10 vakaro
matysite vlogus turbūt dažniausiai, o pas mane dar tik bus tenai 7-8 ryto, kažkaip taip. Žodžiu, aš anksti ryte jau turėsiu žodbūti kelti vlogą, kad jūs vakare pamatytumėt. Arba man vakare sumontuoti ir užšedulinti ant ryto. Tai, nu, vis tiek reikės įkirsti tą sistemą, kad ir jums gerai būtų, ir man būtų gerai. Tai ačiū, kad esat, ir iki rytojaus. Čiau.